Krikščionių kankinystė tai ne praeities reiškinys. Ir šiandien daug tikinčiųjų tampa neapykantos Jėzui Kristui aukomis. Taip kalbėjo popiežius Pranciškus penktadienio ryto mišių homilijoje komentuodamas šios dienos evangeliją, pasakojančią, kaip karalius Erodas Antipas liepia nukirsdinti Joną Krikštytoją. Prisiminti krikščionis kankinius skatina ir šią dieną liturgijoje minėtas kankinys šventasis Paulius Miki, kartu su 25 bičiuliais atidavęs gyvybę už Kristų 16 amžiaus Japonijoje. Kai skaitau šią jaudinančią evangelijos ištrauką, kalbėjo Pranciškus, visada galvoju apie du dalykus. Pirma penso ai martiri nostri, ai martiri di nostri giorni, quelli uomini, donne e bambini. Pirma, pagalvoju apie mūsų kankinius, apie mūsų dienų kankinius, apie vyrus, moteris, vaikus, kurie yra persekiojami, nekenčiami, varomi lauk iš namų, kankinami, žudomi. Ir tai ne praeitis, tai dedasi šiandien. Mūsų kankinius žudo korumpuoti, sugedę žmonės, nekenčiantys Jėzaus Kristaus. Atsiminkime mūsų kankinius. Šiandien atsimename Paulių Mikį. Tačiau tai įvyko 16 amžiuje, o šiandien juk 2015 metai. Atsiminkime šių laikų kankinius. Antra, kalbėjo popiežius, jų ir Jono Krikštytojo pavyzdys te paskatina mus pamastyti ir apie save. Ir mano gyvenimas baigsis. Visi mirsime. Niekas negali išsipirkti nuo mirties. Norime ar nenorime, visų mūsų laukia gyvenimo sunykimas. O tai, bent jau mane, skatina melstis, kad būčiau kiek įmanoma panašesnis į Jėzų Kristų, į jo sunykimą. Andiamo sulla strada dell'annientamento esistenziale della vita. E questo, almeno a me, fa pregare che questo annientamento si assomigli il più vicino a Gesù Cristo, all'annientamento di Lui.